Sveiki, gerą dieną visiems. Tai, kai ramybė jūsų namus, čia Žinių radijas, eteryje laida Greiti pietūs. Prie mikrofono Algis Ramanauskas ir mano svečiai yra šiandien pirmą kartą. Aš turiu du žmonės. Tai yra tandemas, tai yra Jonas Banys ir Donatas Ulvidas. Tai yra kino pasaulio žmonės, žmonės, nuo kurių labai priklauso lietuviško kino raida. Ir aš nesuklysiu pasakęs, kad jie stovi už lietuviško kino revoliucijos. Jie yra tie žmonės, kurie padarė Tadą Blindą, kuris yra kaip mylę žymintis akmuo, sakyčiau, lietuviškam kine, kuris pažymėjo naują lietuviško kino kelią. Ar aš teisingai sakau, ponai? Jie labai kuklus, žiūrėkit, jie vien sakytą dabar liksės. Iš tikrųjų, tai sakyčiau, kad pats pirmasis tas kregždūnas toks, kuris lietuviškam kine atsirado, tai buvo Vėlyvio 02. 02. Tai buvo pirmas toks parodymas, nepaisant visų keiksmų ir kitų dalykų, bet kur filmas, kuris parodė, kad Lietuvos žiūrovą galima pritraukti į kino teatrą ir kad žiūrovas gali mokėti pinigus ir filmas gali, na, jeigu ne uždirbti pelno, tai bent jau atsipirkti. O kodėl du, ne vienas? Nes vienas irgi buvo bomba. Ir dar atsiprašysiu, Tadas Blinda buvo tarp jų, ar prieš juos, ar po? Po gerai. Buvo, jo. Tai pirmas komercinė nebuvo bomba, buvo antras. Mhm. Ir tokia, gal, sakykime, nedidelė bombelė, bet manau, kad pasitarnavo žmonėms pramerkti akį ir pagalvoti, kad galima ne tik lašantį čiau parodyti, galima kažką įdomaus parodyti. Ir čia gal galima pasakyti, kad realiai kokia aš pastebėjau tendenciją, kad po to antro zero, kai dar buvo minioji skalinė tokios nuomonės, kad atsitiktinumas, kai įvyko Blinda, įvyko Valentinas, tada po to jau pradėjo eiti nuovoka, kad tai yra vis dėlto ne atsitiktinumas, o tendencija, kad tai gali vykti ir kad tai egzistuoja. Kad tai, kaip sakant, nedurniam pasisekė, bet pasisekė. Gerai, kad jūs žinotumėt, kas yra kas, tai pirmas kalbėjo Jonas Banys, o antro balsas buvo Donato Ulvido. Donatai, jūs buvot režisierius šito filmo, aš turiu minį Tadą Blindą, taip? Dar ir esu. Dar ir esat. O tiesą kalbant apie šitą aspektą, ar galima tikėtis tesnio? Jo, šitas klausimas toks dažnas, kad vis galvoju vis kokį nors įdomesnį atsakymą sugalvoti, šį kartą nepasiruošiau, bet taip, bus tiesinys. Gerai, aš norėčiau jūs pristatyti dar šiek tiek skrupulingiau, tai pradėkime nuo Jono Banio, gimęs 1886 metų birželio 15 dieną, Debeikių kaime, Ukmergės apskrityje, Putname JAV dainininkas, bosas, vargonininkas, chorvedys, čia ne jūs, Jonai, aišku. Norėčiau būti aš. Jūsų nebuvo Wikipedijoje, dėja. Bet ne visada būnu ten, kartais užeinu, bet kartais išvaro. Bet jūs esat Wikipedijoje prie straipsnio apie Tadą Blindą. Ir ten yra parašyta, kad Jonas Banys yra medijos strategijų kūrėjas, jaunosios kartos filmų scenarijų, autorius ir dėstytojas. Jona, jūsų sąraše yra Šventa Karvė, Valentinas už durų, Redirected, kaip jūs patys savo virtuvėje sakydavot? Mes galima ir taip, ir taip. Kaip mes sakydavom, tai negalima eteryje sakyti, nes nelabai cenzūrų. Gerai. Toliau, kaip pavogti žmoną, jūsų Tadas Blinda pradžia, scenarius, 02, vabžių dresuotojas dokumentika, scenarius, Valentinas vienas, story editor, kas tai yra, scenarius tvarkytojas? Ten tiesiog reikėjo žmogaus, kuris surištų visus galus, tai paukojo mane. Gerai, Donatas Ulvidas gimė 75 metais, 99 baigė kino ir televizijos režisūros ir filmų gamybos specialybę Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje. Sukūrė daugiau nei dėmesio, 150 reklamų ir 40 muzikos klipų. Už juos gavo nemažai nacionalinio apdovanojimų. Taip pat sukūrė dokumentinius filmus, Foje filmas 14 ir Europokeris. Ar teisingai, Donatai? Taip. Gerai, jūsų sąraše Šventa Karvė, kaip pavogti žmoną, čia kaip režisierius, Valentinas vienas, Tadas Blinda pradžia, vabžių dresuotojas. Taip, toliau tada kaip prodiuseris, jūs turit 5 kreditus. Šventa Karvė, Valentinas už durų, kaip pavogti žmoną, Valentinas vienas, Mimoza. ir parašėt vabžių dresuotojų scenarijų, ne, viskas teisingai. Viskas taip ir realiai gal netgi galėčiau pasidžiaugti arba dar užbėgant už akių kolegą savo pagirt, bet prasme realiai mes su Jonu dirbom prie visų mano filmų, tai žmogus, su kuriuo aš, kaip sakant, praėjau visus kemsynus lietuviškam kine, bet jeigu pastebėjot, tai Jonas yra nuo tų nepriklausomų, nuo zero, kai mes dabar vardinom, kas nuo jų prasidėjo, tai realiai beveik visose tope stovinčiose filmuose dirbo Jonas. Tai toks, kaip sakant, perbėgūnas, bėga nuo Vėlyvio pas mane ir atgal bėgioja, bet realiai prie visų filmų yra tik du žmonės Lietuvoje, kurie tope stovi visų lietuviškų filmų kredituose. Tai yra Jonas ir garso režisierius Artūras Pugačiauskas. Tai, vat... tai Franė dar žinomas. Tai neišvengiamas, visur puikiai dirbantis su garsu žmogus. Mano kaimynas, bet Jonai, jūs esat ne tik tai
tai perbėgėlis, bet dar ir introvertas spėjau, nes jūs netėjote ir į direktat premjerą. Kur jūs buvot? Geriat viskį, revolverį turit stalčioje, ne? Nu, aš turiu tokį principą, kad nevaikštų į nei vieną jokią premjerą, nes kodėl? Neturiu ten ką veikti. Tai ką, reiškia, turi žvaigždžių lietus? Kas vyksta filme, aš jau žinau, nes dažniausiai būnu jį parašęs. Mhm. O daugiau ten ką ten daryti. Nu, bet pripažinkime, yra labai žmogiška stebėjo žmonių reakcija. Donatai, jūs irgi... Aš papasakosiu apie jį, kaip jisai... gerai, kad čia jo nėra, tai galiu tiesiai šviesiai sakyti, kai jisai prieš Blindos premjerą pasakė, klausyk, aš manau, kad aš tau gyvas esu reikalingesnis nei miręs iš jaudulio. Čia taip Jonas. Bet aš į Blindos premjerą atėjau, jo, jisai... suleidau visus į salę, nusipirkau bilietą į kažkokią tai kitą komediją ir labai ramiai žiūrėjau kitą komediją. Ir tada spėjau pasitikti visus išeinančius iš salės. Taip. Na, jo, tai nemelas. Na gerai, gerai. Tada aš labai norėčiau, kadangi aš žinau, kad jūs darot kažką labai naujo, įdomaus ir labai lietuviško, kas yra susijęs su Kalantos laikų įvykiais, filmą daro. Tai prašau papasakot tiek, kiek galit papasakot. Kas pirmas, man nesvarbu. Aš perleisiu žodį Jonui, nes aš taip sugalvojau, kad, žinot, dažniausiai aš kalbu po premjeros ir apie tai, kaip yra jų vaizdas, o kadangi kol kas vaizdo nėra, yra tik žodis, tai realiai žodžio autorius Jonas, tai jis galėtų pakalbėti. Ir beje, komplimentai Algiui Greitai, nes realiai Jonas neina, neduoda interviu, niekur nešneka, visur mane pasiunčia vieną. Ir tai yra pirmas kartas mūsų šešių filmų karjeroje, kad jis įduoda interviu. Ačiū, Algi. Ačiū, Jonai. Tai tegul jis pradeda. Aš neslėpsiu, kokį kyšį man Donatas pasiūlė, kad aš jų žankos palaikyčiau. Darom filmą. Pilno metro, ne? Pilno metro, vaidybinį. Darom rimtą filmą. Darom pagal labai rimtą temą. Ir tai yra 72 metų įvykiai Kaune. Tai nėra filmas tik apie Romą Kalantą ir jo auką, tai nėra filmas tik apie tai, kas įvyko iš karto po to, tai yra filmas apie tai, kas vyko visą tą laiką aplinkui, nes ten yra labai įdomus laikotarpis, tai yra, kai aktyvus pasipriešinimas miškuose, partizanai yra išžudyti, pasipriešinimas yra 20 metų, ginkluotas, išnaikintas, vat jau ką tik neseniai, bet dar labai gyvi visi prisiminimai ir Lietuva iš tikrųjų atsidūrus ant tokios lenkščio, ką daryti toliau. Ir toje visuomenėje vyksta konfliktas tarp trijų lietuvių rūšių. Tai kolaboranto, bailio ir nu, to, kuris draskos ir dar vis nori numirti. Ir mes bandom atsistoti konflikto centre, bandom neteisti nei vienų, nei kitų, nei trečių. Bet iš tiesų užduoti tokį klausimą, kas yra tikrasis heroizmas? Greitai numirt kur nors miške, ar bendradarbiauti su okupantu ir tuo pačiu metu bandyti kažką padaryti, ar tiesiog auginti vaikus ir kalbėti lietuviškai. Ir tai mes neduosim atsakymo, tai tiesiog toks klausimas, kurį verta kelti ir jis ypač aktualus dabar. Gerai, Jonai, čia labai įdomi pradžia, mes būtinai pratęsim po reklaminės pauzės. Lietuvos kino veikėjai Donatas Suliudas ir Jonas Banys šiandien svečiuose. Ir Jonai, aš buvau priverstas jūs nutraukti dėl reklamos. Dabar tęskite tą pasakojimą apie jūsų naują filmą. Klausim. Filmas, nepaminėjom pavadinimą, taip. Emilija. Čia jau tikras yra pavadinimas, žinomas. Pradžiai yra darbinis, mhm. Tikimės, kad jeigu ir išsivystis, tai nelabai toli. Emilija tai protagonistė? Taip, turime pagrindinę veikėją, jauną aktorę, kuri atvyksta į Kauną iš kitur, kaip tik tuo metu, kai tenai užverda aktyvi veikla. Patenka į teatrą ir patenka taip pat į kitas vietas, kur galbūt nelabai norėtų patekti ir savo akimis mato visą tą vertybinį konfliktą, kuris tuo metu vyksta visuomenėje. Tarp jų grupių bailiai, prisitaikėliai yra. Tai tarp tų, kurie aktyviai kolaboruoja su okupantų režimu, tarp tų, kurie mokosi daryti kompromisą ir nenori nieko supykdyti, o jeigu grumoja valdžiai, tai tada tą kumštį kišai kišenę, kad niekas nematytų. Ir tų, kurie vis dar nori užsilipti ant barikadų ir viešai susideginti, ar nu, bent jau perkeltinę prasme. O kiek Kalantos bus filme? Vis tiek to neišvengsite, ne? Tai bus, bet tai nebus pagrindinis akcentas. Jis turbūt būsit labai dažnai kamantinėjami
bus labai dažnai sakoma filmas apie kalantą, jūs tai dar užknis, aš spėjau, ne? Nors filmas nėra būtent apie tai. Jo, ir netgi tai, kad filmas nėra apie kalantą, bet nepaminėti jo negalime, nes kalanta netgi istoriškai, kaip mes dabar analizuojame medžiagą, vis dėlto yra traktuojamas, kad tai buvo įvykis, kuris labai smarkiai sudrebino. Ir ne tik Lietuvą, jis nuvilnijo iki Rusijos. Mes žinom, kad ten ant ryto turėjo atvykti Amerikos kažkoks sekretorius susitikti su Sovietų Sąjungos valdžia. Ta prasme, realiai ten viskas buvo taip netyčia arba tyčia pataikyta ir tiek daug visokių atgarsių, kad vien nuo to, kad jisai buvo ir susidegino, ten buvo raibuliavimas, taip pačiai yra pas mus filme. Yra ne apie jį, ne apie tai, kaip jis gyveno, ką mylėjo, ką svajojo, ko bus milicininko ar kunigų ir taip toliau. Yra apie tai, ką jo įvykis, ką šitas fakelas paliko, kaip nuraibuliavo tiek Kaune, tiek tai raibuliuoja iki mūsų. Beje, naudodamas jis proga, dabar noriu pasakyti, kad Jonas papasakojo labai svarbius istorinius faktus, vertybės, kuriomis mes manipuliuojam, bet aš taip klausiausi ir galvoju, labai nesinorėtų, jeigu kas nors mūsų klauso, išgąsdinti žiūrovų, kad tai yra koks nors labai sausas dokumentinis faktų rinkinys, kratinys arba mokslinė analizė. Taip bus drama. Vis dėlto aš noriu pasakyti taip, aš noriu pasakyti, kad tai yra drama ir jinai visų pirma yra orientuota ne į stalčių, o į žiūrovą. Tai yra tas pagrindinis mūsų skirtumas, mūsų filosofijos, kurią mes naudodamas į progą visada per mikrofonus ir kamerą šnekam ir mėgstam to ar nemėgsta, bet pasakyti stengiamės, kad mes darom filmus ne savo. Kitaip sakant, jūs darot filmus, kurie atsipirktų švelniai. Netgi pasakyčiau, ne tik dėl to. Aš tikrai manau, kad atsipirktų žodis yra stipriai platesnis ir su šiuo filmu finansinio atsipirkimo mes neplanuojam. Mes ačiū, esam remti valstybės jau su šito filmo gamyba, ne iki galo kiek reikia, bet aš kalbu, kad jis tikrai turi atsipirkti savo įdėtą energiją, turi atnešti naudą. Ne finansinė, bet nauda. Aš labai tikiuosi, kad daugiau kas išgirs mokiniai, tie, kas abejoja, tie, kas jau primiršė šitą laikmetį, kas iš vis negirdė. Tarp, aš jaučiu, kad atneš naudą, jog Lietuvos istorijos tam tikras žingsnis bus tiesiog nušviestas ryškesnėms spalvom, aktyviau parodytas, primintas. Per jį mes galėsim ieškoti savo kažkokių atsakymų šiandien. O tai, kad tai būtų kiek galima labiau paveiku, aš jau šiandien pirmojo interviu proga apie šitą filmą noriu pasakyti. Mes nemėtysim tik dokumentinių bombų. Tai yra drama su meilės linija. Ką tik pakalbėjom apie pagrindinę heroją, tai yra Emilija, tai yra jauna graži Emilija. Radom gražią aktorių. Tai yra meilės istorija, tai yra dinamika, yra, kaip sakant, ir kumšiais pamojuosim. Ta prasme, realiai tai yra visus šiuolaikinio žiūrovo lūkesčius turintis atitikti filmas, kuris yra, kaip sakant, žiūralas. Žodžiu, istorija yra fiktyvi, tai bus fiktyvus personažai, bet bus labai daug istorinių tikrų dokumentinių aspektų. Ir mes jaučiame, kad tai yra labai aktualu šiandien, nes labai panašus klausimai kyla dabar žiūrinti perspektyvą. Turim beprotį, kuris už sienos siautė, reiškia, mosuodamas atominiam bombom. Ir daug dieve, kad jisai ten savo pasiautė turi nurimtų, bet jeigu nenurims, ką darysime mes? Ir kas priešinsis, kas kolaboruos, o kas užsidarys namuose ir laus, kol viskas praeis. Ir va, nuo to priklausys, ar išliks Lietuva ar ne. Gerai, pakalbėkime dabar apie Joną, aš skaičiau jūsų straipsnį, kaip tik ruošdamasis pokalbį su jumis. Jūs straipsnį apie Talibaną rašėte štai ką. Štai lietuviška kino kultūros fundamentalistai kontroliuoja jau daugiau kaip 20 metų, sakot jūs. Daugiau kaip 20 metų Lietuvos publika yra bandoma nuodyti depresyviai šlašančio čiaupo tipo filmais, kurių vienintelė vertybė yra ekrane beviltiškai lietai besiganantis arklys ar ilgesingai ošiančios pušys. Klausimas Jonai ir Donatai, ar pasikeitė kas nors nuo tada, kai rašė šitas eiles? Pasikeitė tas, kad žmonės norintys kurti filmą patikėjo, kad jį gali kurti be valstybės pagalbos. Ir visas tas kiekis ir bumas, kaip mes vadinam filmų, tai yra bent jau kiekybinė prasme atėjęs iš privačios iniciatyvos, nelaukiant, kol nomenklatūra supras, kad galbūt reikia remti kažką daugiau negu tik lašančio čiaupo tipo filmus. Įstatyminė prasme, priėmus dabartinį kino įstatymą, situacija tik pablogėjo. Pablogėjo. Iš paraiškų vertinimo yra išstumti transliuotojų atstovai, išstumti platintojų atstovai ir realiai dabar viskas, kas vyksta, tai yra įdirbis tik tai į tą otkutiūrinį festivalinį filmą. Realiai mūsų dabartinė kino atrankos sistema dirba tik tai užsienio festivalio maitinimui. Kas mums netrukdo daryti
komercinius filmus be valstybės paramos. Bet norėčiau pastebėti arba įsiterpti, kad tai, kas buvo šitams paminėta, pacituota Jono straipsnė, anksčiau tikrai skambėjo kaip revoliucija, tikrai susilaukiam atgarsių, reakcijų ir visokių pykčių. Komentarų, pykčių mes kasdien susilaukiam, bet tai buvo labiau revoliucija, šiandien tai yra iš tikrųjų jau išsipildžiusi vizija. Dabar, realiai, žmonės apie kiną dabar kalba daug pozityviau. Žmonėms pasakyti lietuviškas kinas nebe asocijuojasi su kažko blogu. Ir kai tu kartais eini pas finansuotojus ir prašai pinigų, aš nugirstu tokias frazes, kad sako, nu jo, šiais laikais, kai lietuviškas kinas yra tokiam pakilime, mes tikrai pagalvosim apie finansavimo galimybės. Kas reiškia, yra visiškai neįtikėtinas progresas per keletą metų. Jeigu mes prieš tai rūpinomės kaip bet ką, bet kurį žmogų pakviesti kiną ir sakyti, ne, palauk, čia nebus taip, kaip ten mes vat, straipsnį rašom, tai šiai dienai to aiškinti nebereikia. Tai aš manau, kad tas, kas buvo pasakyta tada, tai buvo pranašiška, o dabar jau iš tikrųjų yra stipriai pasikeitusi rinka. Taip, bet idėja labai gerai. Taip, be abejo. Ir jūs, ponai, gausit medalį kažkada už tai. Kai mirsit? Dar negreit. Mes tik dėl to ir dirbam. Ir dėl to jūs tik atėjo čia. Gerai, o kas skirsto pinigus? Kultūros ministerija? Kaip tas procesas? Aš galvoju visą laiką apie klausytoją, kuris gal nelabai supranta, koks yra kontekstas. Pinigų skirimas yra paraiška, yra tokie, kurie kaip jūs ar kiti, jauni ar vyresni žmonės, nori padaryti filmą ir jiems reikia pinigų rėmimo. Jie duoda tą paraišką, tas ir yra paraiška. Na ir kam jie patikė? Jo, aš tiesiog noriu pasakyti, kad mažoje valstybėje kitaip ir būti negali. Nes jeigu Amerikoje gali būti nepriklausomas komerciškai angažuotos su suinteresuotos studijos ir tik jos visą biznį valdo, o kinas ar Amerikoje ir Lietuvoje jį pagamintis vis tiek yra labai brangus, realiai mažose valstybėse be dotacijų kinas beveik neįmanomas. Taip įmanomas toks kaip Valentinas ar kas pavokti, kaip pavokti žmoną, kada yra interjeriniai kameriniai filmai, iš pasakyti. Mažo biudžeto, taip sakant. Mažo biudžeto. Tai juos dar gali susifinansuoti iš alternatyvių šaltinių. Bet jeigu mes kalbėtumėm apie filmą Tadas Blinda, arba dar didesnį Žalgirį neįvykusi, arba ką nors, be valstybės finansavimo filmai neįmanomi. Todėl mes turime pasakyti, kad tas finansavimas Lietuvoje, kaip jis egzistuoja, vat ką, jeigu kažkas nežino, tai jis yra būtinas, kad apskritai šita kultūros rūšis, meno rūšis, kinas egzistuotų. O kaip vyksta mechanizmas, ten dar ne viskas skaidru ir jeigu žiūrovams įdomu, ne tai, kas skaidru, bet dar ne visiškai yra susitvarkiusios pačios palankiausios kinui ir kino kūrėjams taisyklės. Tai yra prie kultūros ministerijos, dirba kino centras, įsteigta organizacija. Aš kol kas nedrįstu be galo kritiškai vertinti jų žingsnių, nes manau, kad yra nauja organizacija, kuri tikrai dirba, stengiasi, daro įstatymus, keičia, rodo kartais iniciatyvą, kartais mes nesuprantam ką, bet realiai yra organizacija, kuri turėtų to rūpintis. Ar jinai turi viziją, strategiją, manau, kad turi, ar jinai atitinka mūsų su Jonu politiką, bijau, kad ne. Ar jinai atitinka daugumos kinošnikų žargonų kalbant poziciją ir politikavimą ir žiūrėjimą į priekį, vėlgi čia reikėtų atlikti tyrimą, bet noris pasakyti, kad mes principe esam priklausomi nuo vieno kranelio, nuo vieno čiaupo. Ypač jeigu kalbam apie didelius filmus, ypač jeigu kalbam apie istorinius filmus, juos gali finansuoti tik tais valstybė per jų po jų antspaudų. Ir ta valstybė nėra Rusija, aišku. Gerai. Tada klausimas yra, iš tikrųjų, ir atitinka, kaip tu sakai, valstybės interesą. Tokia filmo dotavimo politika, nes labai paprastas pavyzdys. Artėja 18 metais mūsų Lietuvos, Latvijos ir Estijos valstybės atkūrimo, nepriklausomybės atkūrimo šimtmečiai. Žinom, kad Estai yra užsibrėžę šitai progai pagaminti 100 filmų. 100. Su dokumentika vaidybinė, kiekvieną dieną, 100 dienų po filmą kiekvienams metams. Gerai, pona, aš turiu nutraukti šito vietoj, nes aš žinau, kad mes labai norim paklausyti kartu su mūsų klausytojus žinių. Mes pratęsim netrukus. Sveiki, mes toliau tęsim laidą. Svečiuose Donatas Liūdas ir Jonas Banys, filmmakeriai, arba kaip Donatas nesiai pasakė, kinoštikai. Jonai, aš jūs pertraukiu dėl žinių, dabar tęskite tą istoriją apie tai, kaip Estijoje ir Latvijoje ruošiamasi sutikti šimtmetį nepriklausomybės paskelbimo ir kaip Lietuvoje. Čia tiesiog kino požiūriu, tai Estai, kiek mums žinoma, planuoja, turi užsibrėžę tokį ambicingą tikslą pasitikti su 100 filmų, nebūtinai didelių, nebūtinai kažkokių ypatingų, bet tame tarpe ir didelių. Latvijai, kaip žinoma, į gamybą jau yra išleidę 5 specialiai tam skirtus vaidybinius filmus, iš kurių keli yra pakankamai didelio biudžeto, herojiniai, sakykime, epai ir epukai. Spėkit, kiek Lietuvoj į oficialią programą įtraukta filmų tuo tikslu, lygiai apvalus skaičius 0.
nes mūsųse manoma, kad nu, filmas yra toks neverta priemonė tokiai svarbiai datai, kaip nepriklausomybės šimtmetis. Bet kodėl taip yra? Aš manyčiau, kad čia būtų labai ilgas vėlgi tas toks, kaip sakant, verkšlenimas, bet vis dėlto yra labai vienas trumpas mums aiškus atsakymas. Nėra valstybinės strategijos. Nėra strategavimo, ko reikėtų iš mokesčių mokėtojų pinigų. Ir aišku, kur reikia nutiesti kelius, bet nėra strateguojama. O kokio reiktų filmo? Ar apie vaikų globą, ar apie vaikus, kurie žudo kitus vaikus. Ta prasme, nieks nestrateguoja, ką finansuot, kokio filmo reikia, nes yra labai neteisingas požiūris. Aš nežinau, ar galiu panaudoti šitą rusišką žodį, bet jis yra cenzūrinis. Ta prasme, kol kas yra paranojiškai traktuojama, kad valstybei naudingi filmai ir bus gos zakazas. Mhm. Kitaip tariant, valstybinis užsakymas, kaip mes žinom iš sovietų laikų. O tai yra tiesiog paranoja ir kol jos neišgyvensim, nežinau, ar kol karta nepasikeis, ar kol kažkokie įstatymai nepareis, bijau, kad tai tęsis. Kitaip sakant, valstybinis užsakymas vis dar turi neigiamą labai konotaciją ir dėl to yra baidomasi. Tiesiog nėra valstybės komunikacijos strategijos bendrai ir dėl to visos valdžios institucijos, kai ateina laikas kažką subendrauti su žmonėmis, labai pasimeta ir galvoja, ką čia dabar daryti, nes nėra nei vienijančios institucijos, nei kažkokio plano, kaip ir ką kryptingai veikti, komunikuojant su žmonėmis, su mokesčių mokėtojais ir kur yra valstybės prioritetai šito klausimu. Gerai, padarykime dabar tokį linksmesnį pokrypį, posūkį. Aš turiu daug jums klausimų, daug klausimų jums turi ir Facebooko. Facebookiečiai. Tai dabar trumpai po vieną klausimą ir jūs abu atsakykit po savo atsakymą. Gerai. Ar yra Lietuvoje gerų aktorių ir aktrisių, ponai? Tikrai taip. Tikrai taip. Aš manau, kad yra labai geri aktoriai ir tikrai nepataikauju, o dirbdamas su jais, aš manau, matau, kad jie yra geri ir netgi esu netgi pasakęs, kad nėra niekada blogo aktoriaus. Jeigu yra blogas vaidmuo, tai yra blogas režisierius. Netgi taip, bet yra gi blogų aktorių, tu gali duoti geriausią vaidmenį. Jau gali būti, bet ar klausimas buvo, ar yra gerų aktorių? Taip yra. Gerai, supratau. Jonai, jūs daugiau rašytojas. Tai aš pasitikiu Donatu, ką jisai liepia, kas vaidins. Tai aš... Gerai, o kas yra, o pas jūs būna ginčių, pavyzdžiui, kad Donatas sako, aš noriu imti tą arba tą, o tu Jonai sakai, ne, tikrai ne. Pastovi. Na gerai. Gerai, o kas jūs yra mūza ir mūzius kaip aktorius ar aktorė, Donatai? Turit favoritą? Jo, jeigu... Tos, kaip sakant, šipsenėlę nuimti, aš iš tikrųjų labai gerbiu, myliu neseniai išėjusi amžinatilis Antaną Šurną, nes jis buvo mano dėstytas, jisai netgi buvo mano gūrų, tiek jo vaidyba, tiek pokalbiai su juo, tiek galimybė nuvažiuoti pas šitą žmogų namo išgerti arbatą, man to labai ilgu. Ir netgi šitą filmą, apie kurį mes ką tik kalbėjom, jis yra perskaitęs scenarius ir, kaip sakant, nenoriu būti neteisingai suprastas, bet jis netgi yra palaiminęs, sako, tu daryk, čia bus gerai. Ta prasme, realiai tai yra žmogus su didžiausia mano, kaip sakant, mano pasitikėjimu. Jis mano mūza. Supratau. Jonai? Aš be mūzis. O papasakokite apie Šapranauską, koks jis buvo, ir Donatą Banionį. Jie abu yra išėjo ir jis abiem esat dirbęs, Donatai. Jo, ir ta prasme, kaip Jonas sako, aš sako, parašiau paskutinis vaidmenis jau ne pirmam aktoriui, tai yra, kaip sakant, nejokaujama, bet paskutinis, ta prasme, Donatas Banionis, Vytautas Šapranauskas, beje, turiu omeny filmą Redirected, kuriame irgi Jono žodžiai parašyti šitam aktoriui, lygiai taip pačiai Antanui Šurnai, keista skaičiuo tokius dalykus, bet aš su Vytautu Šapranausku nebuvau labai artimas draugas, bet jis man paliko įspūdį tokį, kad jis yra visiškas profesionalas. Ir jeigu didžioji dalis jį laikė tik komiku, tai šitam filme, vėlgi apie kurį mes ką tik kalbėjom, mes su Jonu pradėję rašyti scenarių, matėme Vytautą, kad jis turės vaidmenį ir beje pagrindinį. Tik jis tiek ilgai buvo filmas nefinansuotas, kad jau nebeturime ir gerbiamo Šapranausko. Aš manau, kad tai buvo begalinis talentas, o tas komedinis atspalvis tai buvo tiesiog verslas. Čia buvo jo toks... Kaip ir prakeikimas, jis buvo geras komikas, taip, bet aš visiškai sutinku su jumis, kad jis pirmiausia buvo geras aktorius, jis puikiai susitvarkydavo. Kaip gimė Tadas Blinda, Jonai, Donatai? Atėjo prodiuseris Žilvinas Naujokas ir sakė, Kebra, darom Tadą Blindą, mes sakėm. Kodėl okay. Ir viskas. Gal netgi dar jis pasakė, žiūrėkit, aš noriu padaryti to, ko Lietuvoje nebuvo, kasinį, kad aplenkti kameroną, žiūrimą, žiūrovinį ir pramoginį. Galit padaryti? Mes sakėm, galim. Ok, gerai. Perkim prie Facebookininkų. Arūnas Kutkevičius klausė, koks turėtų būti lietuviškas filmas, kad būtų realu laimėti Oscarą už geriausią užsienio filmą? Jame be lašančio čiaupo, ošiančių pušų ir besiganančio arklio turi būti šis tas daugiau.
O aš netgi pasakyčiau taip, realiai, kai žmonės nori padaryti užsienio festivalinį filmą, jie iškart sako, nu, žinai, aš dabar šiemet filmuosiu, o koks tavo filmas? Nu, čia toks festivalinis. Ir aš suprantu, kad jis niekada nepapuls. Aš manau, kad kai kuriejai suvoks, kad pirmiausia reikia padaryti gerą filmą, negalvot apie festivalį, tada yra šansų, kad geras filmas galbūt bus įdomus ir festivaliui. Nes kaip be būtų, kokį požiūrį be turėtumėm, bet vis dėlto festivaliai rodo tik gerus filmus. Aha. O čia nes... kaip su Eurovizija. Kol mes kursim dainą specialiai Eurovizijai, tol nelaimėsim. Gerai, čia geras požiūris. Visiškai sutinku. Robotas Meška klausia, kur link pasuks kinas per artimiausius 10 metų? Namu. Į namus. It's coming home. Žmonės kuo vis mažiau eis į kino teatrus ir vis labiau žiūrės kino namie. Mhm. Palaikau. Gerai, toliau. Praidas Baidaitis. Ar nėra minčių sukurti serialą apie Lietuvos istoriją, panašiam stiliu kaip Game of Thrones? Ir čia pat Edinas Kuncinevičius sako, gal geriau kaip Vikings, vikingai. Yra. Mhm. Tuo klausimu yra dirbama. Yra labai pliusas kontekste to, ką mes šnekėjom anksčiau, kad LRT, vienintelė institucija labai per progresyviai žiūrinti į artėjantį nepriklausomybės šimtmečio šventimą, jau yra paskelbusi konkursą ir jau skyrusi finansus būtent vaidybiniams filmams ir serialams televizijai kurti, būtent skirtiems specialiai šiai datai. Ir mes labai tikimės, kad tarp jų bus vat, tokio aukšto lygio serialų skirtų Lietuvos istorijai ir turinčių pakankamai didelį biudžetą. Nes reikia pastebėti, kad serialą sukurt vis dėlto yra tam tikrą prasme brangiau net nei filmą. Ir tikrai tik tais gigantai gali užsibrėžti savo tokį tikslą. Arba valstybė vėlgi turėtų užsakyti, arba didėjai transliuotojai gali pamatyti tame prasme. Mes būsim teisūs, jeigu sakysim, kad jau kelinti metai, jau dešimtmetį turbūt stebim serialų prestižo atėjimą. Nes anksčiau buvo televizinis filmas, televizijos produkcija buvo šlamštas. Dabar mes turim ir Sopranai, ne, taigi buvo revoliuciniai dalykai. Tikrai taip, mes neturim tokio galingo lietuviško serialo, nors vėlgi tas pats Giminės, jisai nėra, kaip sakant, toks visiškai muilas, gal muilas, bet tiek, kiek jo reikia ir kiek jis atitinka žanrą, bet aš manau, kad lietuviškas serialas turi šansą suklestėti taip, kaip aš dabar drįstu teikti, kad yra suklestėjęs lietuviškas kinas. Serialas gali užaugti. Gediminas Dilertas klausė, koks buvo jūsų pirmasis projektas, filmavimas, kuris atvėrė kelią į filmo industriją? Ką patartumėte kino pasaulio naujokams, ieškantiems darbo šioje rinkoje? Darbas už dyką. Skamba jokingai. Aš pirmą darbą, kurį padariau, tai buvo biplano vaizdo klipas Labas rytas. Tada mums sakė, kad yra revoliucija, nes mes padarėm montažą, kuriame buvo ten daugiau nei 1000 tų montažinių kirpimų, buvo be galo aktyvus. Ir realiai tik todėl, kad mes labai norėjom jį padaryti, darėm už dyką ir, ta prasme, realiai visi, kurie ateina į šitą rinką, turi startuoti nuo tokio, vadinkim, nu, gal ne altruizmo, bet atsidavimo ir darbo ne tam, kad man kažkas sumokės, o tam, kad aš noriu padirbti. Gerai, mes po pertraukėlės grįšim į studiją. Tęsime laidą ir dabar paklausim klausimo, tiksliau, Laura Kurlinskaitė turi daug klausimų abiems mano herojams. Ir po vieną tada varom. Klausimas Donatui rašo jį. Kokia Lietuvos aktorė geriausiai atrodo kadre ir be išsisukinėjimo, priduria Laura Kurlinskaitė. Aš prieš dvi savaitės filmavau Vaivą Mainelytę Prusaičio klipe. Nu, patikėkit, nu, yra nereali. Tai būkim draugai, šitas? Taip, jinai yra nuostabi moteris, ištenka vieno kadro, bet jinai, nu, tiesiog, nu, taip pasižiūri, nu, taip jie myli kamerą. Ok, gerai. Jonai? Laura Kurlinskaitė. O, jinai aktorė? Jinai multitalantinė moteris. Kiekviena moteris yra aktorė, kaip ir kiekvienas žmogus, kiekvienas vyras, aš prašau, labai seksistiškai nuskambėjo. Toliau klausė Laura Kurlinskaitė. Klausimas Jonai, kodėl Lietuvoje vis dar nėra sukurtas stiprios, charakteringos moteris personažas? Nėra sukurtas. Gal moteris mažiau scenarijų rašo, tai apie save neparašo, ką nors labai gero. Mhm. Trečias klausimas nuo Lauros. Jonai, kas jūs įkvėpia kūrybai? Išvardinkite tris dalykus. Emilis Vėlyvis, jo atneštas butelis ir jo pasakymas, kad nu dabar tik tai daugiau pridėk keiksmažodžių, nes vis tiek nieks nežiūrėjo. Jonas pasiruošęs. Gerai, ir paskutinis Lauros Kurlinskaitės. Vyrai, išvardinkite savo mėgstamiausių serialų top 3. Ačiū už atsakymus. Serialas? Taip. O aš nesu tiek daug žiūrėjęs, kad galėčiau apskritai 3 suskaičiuoti, bet man būtų gal dabar taip greitai 24 valandos. Ha, gerai. Čia už visus 3, Jonai? Mikė Pūkuotukas, Brėmeno muzikantai ir Rūgpienių kaimas. Nu, gerai, užskaitom. Dabar mano klausimas, kas yra Laura Kurlinskaitė? Čia jūsų kažkokia draugė yra, ne? Lemtinga moteris.
Jinai susijusi su kinu, taip? Jinai be galo domisi kinu, mes matom labai aktyvų jos to įrodymą Facebook'e, bet šiaip iš tikrųjų, jinai, aš tai netgi dirbau su ją kartu. Ačiū, Laura, kad tu mums rašai klausimus. Siūsk meilais, atsakysim. Parašyk sekantį kartą scenarijų, Laura. Emilis Velyvis irgi paklausė jūsų, Jonai Bany, kada tu subręsi pikdžaizdę tu ir parašysi ką nors gilaus kaip kapo dobė ir perduodami keimą? Bet čia problema, kad aš kol turiu tokį akmenį po kaklų vardu Emilis Velyvis, tai aš bijau to į kapo dobėj nuskęsti. Tai dabar kol kas labai seklius rašau tik scenarijus. Gerai. Justinas Sirvidas klausė abiems svečiams. Kokie lietuviški filmai yra geriausia jūsų nuomonė per visą kinematografijos laikotarpį? Labai geras klausimas. Abudu. Herkus Mantas. Mhm. Jonai Herkus Mantas. Donatai? Man labai sunku atsakyti, nes iš tikrųjų buvo daug, kurių mylėjau arba... Nu, netgi nedrįsiu atsakyti. Neužskaitykite atsakymą. Na gerai. Tomas Adamonis klausė, kodėl lietuviški klasikiniai filmai visada niūrus ir pikti? Čia tiek daug šnekėta apie tai, ne? Tai yra tiesiog lietuviška kino mokykla tokia ir kol kas jinai kitokia nenori būti. Bet jūs esat naujos mokyklos du apologetai, kūrėjai iš esmės. Tai mes be moksliai. Tai gal gerai tada? Aš tai galvoju, kad iš tikrųjų liūdnumas yra tiesiog ryškesnė spalva ir tai yra būdas išsiskirti, todėl žmonės bando ieško, kaip čia save parodyti ir tada bando gąsdinti, grasinti, žudyti, liūdėti, skęsti, depresuoti ir tada tok, nu, tiesiog greičiau sulaukia atgarsio, nes tu išsigąsti. Parodykit dar šitą. Ačiū, Donatas Liūdas. Tomas Šiupys, Jono klausė, Jonai, kada zero pratesimas? Kažkada bus. Tikrai bus? Bus. Žodis? Priklausys nuo pinigų, bet pinigų jau truputį yra, kai bus daugiau, tai bus. Gerai, tada aš jūs dabar paklausiu. Kodėl Lietuvoje, man sakyk toks klausimas, kodėl Lietuvoje nėra nei vieno, kiek man yra žinoma, filmo apie gerus farus ir blogus nusikaltėlius. Tai yra veiksmo filmo klasika, ne, geriečiai teisėsaugos atstovai. Aš nežinau nei vieno. Ar tai yra dėl to, kad Lietuvos policija vis dar asocijuojama su milicija, mentais ir panašiai, ir turi nekokią reputaciją, nors mes žinome, kad Lietuvos policija yra gerokai ūktelėjusi ir gerokai pagrėjusi. Aš tai galiu atsakyti, todėl, kad, kaip mes kalbėjom, kol nėra jokio valstybinio strategavimo, kokiu filmu reikia, tol visi filmai yra tokie, kokius kūrė kūrėjai ir jų vidinis sąžinės balsas. Jų, mūsų kūrėjų balsas neatėjo iki to, kad apie tai reikėtų pakalbėti. Aš sakau, aš matau tendencijas, kad kol kas mano kolegos, mes visi kartu, gal netgi sudėjus žiūrovas taip galėtų sakyti, kol kas įvyksta noras sukurti kažką tokio, kur tu galėsi parodyti save, savo kaip autoriaus pavardę. Ir yra visiškai nesidoma tai, ką tu nori to filmu pasakyti, kad gal ne tu esi svarbiausias, o filmo turinys. Ir tada neatsiranda, kaip sakant, vietos kažkam tokiam, kad vienus išaukštint, kitus pasmerkti. Ir nėra nei apie armiją, nei apie sergėtojus, nei apie... daugia vaikius tėvus. Ta prasme, apie tai nekalba, tai nepopuliaru, neįdomu, nes kūrėjai nemano, kad to reikia. Gerai. Iš kitos pusės, nu, daryti filmą apie žmogų, kuris sąžiningai daro savo darbą, gerą policininką ir blogą nusikaltelį, kuris irgi sąžiningai daro savo darbą, kaip ir nėra įdomu. Gerai. Dabar paskutinis klausimas. Laikas prabėgo žiauriai greitai. Čia pirmas kartas mano karjeroj žinių radijoj, kad aš turiu du pašnekovus ir dar kokius. Paskutinis klausimas prieš pat baigiant, kada Lietuvoje mes pamatysime lietuvišką 3D filmą? Juk tai taip paprasta šiais laikais, kiek aš žinau. Nėra paklausos ir nėra kol kas nematome poreikio padaryti bet kaip. Padaryti labai labai gerai tam, kad 3D filmas būtų iš tiesų vertas, kainuoja labai brangiai. Mes su Donatu scenarijų turim, beje, ne nuotykinis šaudyklė, o labiau kultūrinis susijęs su mūsų vienu iš istorinių menininkų. Ir būtent toks filmas, kuris turėtų būti daromas tik 3D, bet jam dar laikas neatėjo ir gana ilgai neateis. Gerai. Ir aš manau, kad iš tikrųjų pasaulyje reikia pripažinti 3D filmų, tas ažiotažas yra atslūkstantis reikalas, vis dėlto neideliais pasiteisino. Tai grįžkim prie 2D tada. Gerai. Aš dėkuoju jums labai, ponai, kad atėjote. Aš labai vertinu, Jonai, kad jūs pirmą kartą atėjote ir tikiuosi paskutinį į mass media. Ir Donatai, sėkmės jums visiems ir mūsų klausytojams. Gero kino, gero pavasario ir labai kūrybingos vasaros visiems. Iki. Ačiū.